Labas merginas. Pastaruoju metu nemažai panelių internete ir šiaip realybėje klausia apie mano plaukus, kaip aš tokius ilgus užsiauginau, ką aš jiems darau, kaip jie taip sveikai atrodo ir panašiai. Tai va, pagalvojau, kad galbūt būtų visai įdomu padaryti jums tokį video. Tai jeigu įdomu, kaip mano plaukai užaugo tokie ilgi ir sveiki, tai žiūrėkite toliau. Gerai, tai pradėsiu nuo to, kad mano plaukai šiaip natūraliai yra blondinės. Turbūt žinote, jeigu matėte mano video 20 faktų apie mane, jau šią paslaptį aš jums išdaviau. Tai pirmas dalykas, aš dažau savo plaukus juodai. Žinoma, dažymas nėra gerai plaukam, čia tą visi žinom, ne paslaptis. Bet manau vis tiek yra geriau, kada plaukus dažai tamsiau, negu tarkim balinį. Tai manau, tas mano plaukam prideda žvilgesio. Taip pat, ką dar noriu pasakyti, kad mano natūralūs plaukai šiaip yra pasišiaušę ir pasigarbanoja, bet per pastaruosius galbūt 3 metus esu dariusi galbūt kokius 3-4 kartus brazilišką keratiną, tai mano plaukų struktūra iš tikrųjų nemažai pasikeitė. Dabar nedariau galbūt apie kokią pusę metų, sakyčiau, ir vis tiek mano plaukai vat, yra pakankamai štai tiesus. Tai matyt vis tiek iš tikrųjų paveikė mano plauką tą visą procedūrą. Šiaip jeigu tiesą pasakius, tai vieni sako, kad tas braziliškas keratinas yra labai blogai plaukam, kiti sako, kad nėra taip blogai, o aš tiesą pasakysiu, kad bent asmeniškai mano plaukam, tai ta procedūra yra netgi labai gerai. Dabar va pasakysiu patį paprasčiausią pavyzdį, kai dariau paskutinę kartą, tai mano plaukai prieš tai nemažai slinko, nežinau, orai keitėsi metų laikai, dar kažkas gal blogai valgiau ar panašiai. Bet žodžiu, pasidariau šią procedūrą ir po to man plaukai visiškai nustojo slinksti. Tiesiog, va, kai plaunu galvą, būdavo kokia, vėl ką, 3-4 plaukai iškrenta, nu, praktiškai nebeslinko. Prieš tai būdavo, kad bijodavo galvą eiti išsiplauti ir šukuotis, nes grinai kuokštais išeidavo. Taip pat, ko galite manęs paklausti, apie tarkim maistą, kas turbūt plaukų, nagų augimui, odai ir panašiai yra labai svarbu, bet jeigu jum nemeluojant, tai aš esu pati blogiausia valgytoja, nes mano turbūt maisto racionas, nežinau, nesumeluojant kokie 85% tai yra blogas maistas, tai yra saldumynai, visokios keptos bulvytės, makaronai, McDonald's ir visokios kitokios nesąmonės. Žinokit, su maitinimuose tikrai nieko nedarau ypatingo, nieko nevalgau kažko tokio, kad ten mano plaukai užaugtų, būtų sveiki ar dar kažkas. Bet manau, kas man labai labai padeda, tai turiu štai vitaminus. Jums pademonstruosiu, tai yra štai biotinas. Nežinau, lietuviškai taip pat vadinasi, tikiuosi, kad taip pat, jeigu ne, tai parašykite apačioje komentaruose. Aš kaip visada kokio nors neatsimenu žodžio, bet žodžiu, aš naudoju biotinas 500 mg, išgeriu kiekvieną rytą po pusryčių. Tabletės atrodo štai taip, tiksliau tai ne tabletės, o tai yra kapsulės, štai tokas baltas, paprastas, labai lengva nuryti, neturi jokio skonio, jokio nieko. Tai manau, kad būtent šitie vitaminai man labai labai padeda plaukams. Nes ir mano plaukai yra labai atsigavę ir nagai auga nerealiai greitai, iš vis nagam gelį, tai man reikia keisti kas 2 savaites. Toliau, kągi aš darau su plaukais, tai apie galvos plovimą. Plaunu dažniausiai plaukus kas 2 dieną. Būna kartais atveju, kai plaunu kiekvieną dieną, bet nebent tą dieną, tarkim, susigarbanevau plaukus ir daug plaukų lako prisipurškiau, dar ten kažko, nu, ta prasme, nebent va tada, bet... Šiaip, jeigu nieko ypatingo plaukam nedarau, tai visą laiką plaunu kas 2 dieną. Toliau, dėl plaukų džiovinimo, tai žinokit, labai stengiuosi iš tikrųjų vengti. Šiaip, galvą dažniausiai plaunosi vakare, už tai, kad ryte ir taip kučiuosi gerą valandą, tai jeigu dar galvą plaučiuosi, tai iš viso iš namų turbūt neišeičiau. Bet žodžiu, plaunosi vakare. Ir jeigu tikrai turiu laiko, jeigu tiesiai neinu miegoti po dušo, tai palaukiu, kol patys plaukai išdžius, tai va stengiuosi nedžiovinti. Šiaip visokų tiesintuvų, garbanuoklių ir panašiai nenaudoju kiekvieną dieną taip pat, nes manau, kad tai nemažai plaukam kenkia. O kai naudoju, tai visą laiką naudoju štai tokį produktą, turiu iš firmos Treseme, buteliukas štai toks. Vadinasi Treseme Keratin Smooth Heat Protection Shine Spray. Tai yra paprasčiausias purškiklis plaukam, kuris apsaugo nuo karščio. Šitas, man atrodo, ir Lietuvoje yra, jeigu neklystu, nežinau. Bet čia, žinokit, mokėjau, ką žinau, gal 4-5 eurus, nu, ta prasme, tikrai nebuvo jisai brangus ir labai geras. Aišku, nebūtina naudoti tokį patį, naudoti kokį nori.
bet niekada plaukų nedžiūrinsiu, netiesinsiu, negarbaniuosiu be būtent tokio pobūdžio purškiklio. Aš visą laiką papurškiu plaukus ir palauku kokias taip 2-3 minutės, kol produktas įsigers į plaukus ir truputį apdžius. O tuomet jau darau, ką reikia daryti. Toliau dar ko nepaminėjau, tai kokį šampūną ir kondicionierių naudoju. Kondicionierių su šampūnu visada naudoju, nes kitaip mano plaukai gaunasi šiurkštus, kad ir kokį gerą šampūną benaudočiau. Šiuo metu naudoju štai šiuos, taipogi iš firmos Tresemė. Taip, demonstruoju. Šiuo, man atrodo, taip pat Lietuvoje yra pirktas, dabar nežinau, čia jau daug rūšių iš tikrųjų yra. Būtent šitas tai yra su vitaminu E ir vadinasi Luxurious Moisture for Dry or Dull Hair. Šiaip nusipirkau šios gal prieš kokią porą savaičių, va tiesiog išbandyti, nes prieš tai Kerastazę naudojau. Tai jeigu tiesą pasakau, žinokit, šitie šampūnai bent jau man asmeniškai daro lygiai tokią patį poveikį, kaip Kerastazė šampūnas, kuris kainavo 20 eurų ir šitas šampūnas mokėjo, man atrodo, nepilnai 3 eurus. Tai va, tai išvada tokia, kad jeigu produktas pigus, nereiškia, kad jis blogas, arba tarkim, jeigu produktas brangus, nereiškia, kad jis geras. Tai va, tai naudoju šios produktus. Toliau dar naudoju plaukų kaukę, kas plaukams suteikia ir purumo, ir sustiprina, ir šiaip iš tikrųjų pamaitina. Šiuo metu naudoju štai tokią, jums pademonstruoju. Firma tai yra cream, ne, firma tai matau yra Trat EX. Nemanau, kad rasite šią firmą Europoje, nes šitą būtent atsiuntė man vyro mama iš Brazilijos. Tai va, tai tikrai negaliu pasakyti, ar įmanoma rasti kažkur tai, bet šiaip kaukė labai labai šitą fainą ir labai skaniai kvepia. Nerealus kvapas, net nežinau kaip paaiškinti, bet tikrai žiauriai žiauriai skanus. Na, bet manau, kad visiškai nesvarbu, kokią plaukų kaukę naudojate, tiesiog svarbu, kad tu su plaukam tiktų. Nes šiaip esu nemažai išbandžius plaukų kaukių ir vienas padaro gerą poveikį, kitas ne. Šiaip, kai naudoju būtent kaukę plaukams, tai dažniausiai užsitepu tokiu metu, kada žinau, kad bent jau kokią valandą, dvi nereikės niekur eiti iš namų, nieko daryti, dėl to, kad mėgstu užsitepti ant plaukų, užsidėti, kaip būna tokios paprastos permatomos dušo kepurėlės ir palikti kokiai valandai dviem, na tiesiog ir vaikšto aplink namus, kažką tvarkausi, žodžiu, darau, ką man reikia daryti ir tuomet išsiplaunu galvą. Tai po tokios procedūros plaukai būna kaip šilkiniai, iš vis kaip iš salono ką tik išėjus. Na ir dar liekant prie tos pačios temos, turiu dar du produktus, ką taip pat naudoju iš karpo galvos plovimo, tai serumai galiukams, turiu čia du savo rankose, vienas yra iš Organics Coconut Milk. Šitą rodžio, man atrodo, savo kovo mėnesio mėgstamiausiai, jeigu neklystu, čia Eurokose pirkau dar prieš belenkiek laiko Lietuvoj. O šitas yra iš firmos Indola. Štai. Šitą taip pat rodžiau, jeigu neklystu, savo Airijos grožio šau pirkiniuose. Tai va, čia tiesiog paparodžiu, kaip pavyzdžiui, du serumus savo guliukam, bet jeigu nemeluant, tai namuose turiu kokius gal 4-5 skirtingus. Nes kiekvieną kartą išsiplovus galą visą laiką guliukam pasitefu. Dėl to, kad manau, vienas labai svarbus dalykas, jeigu norite užsiauginti ilgus plaukus, tai labai stipriai prižiūrėti galiukus, nes, nu, logiškai pagalvojus, ta prasme, galiukai pradės lūžinėti, sausėti, tai aišku, kad plaukai pataps trumpesni. Tai dėl to kiekvieną mielą kartą išsiplovus galvą visą laiką užsitepu serumu. Ir dar vienas dalykas apie plaukų galiukus, tai dėl kirpimo. Žinau, kad yra labai daug nuomonių. Ir kai kurie žmonės sako, kad reikia kirpti, kas, nežinau, 4-5 savaitės, dabar tiksliai nepasakysiu, kiti sako, kas pusę metų, kiti dar ten kažkaip bla bla. Aš pasakysiu teisybę, aš kerpu gal kas kokius metus laiko, jeigu dar nerečiau. Mano galai, ta prasme, jie yra vas sveiki, neturiu nieko ko skūstis, nematau ne vieno su nulužinėjusio sauso galiuko, tai tiesiog nematau priežasties aš jų kirpti. Ir tiesą pasakius, dar vienas dalykas, man kiekvieną kartą, kai reikia tik kirpyklą ir pakirt galiukus, tai man yra tragedija, man yra stresas. Nes pavyzdžiui, aną vasarą nau pasikirpt galiukų, tai mano plaukai buvo, na nesakyčiau, kad ilgi kaip dabar, bet buvo pakankamai ilgi. Ir tiesiog paprašiau pasikirpėję, kad man nukirptų galiukus, vieną galbūt centimetrą, galbūt netgi mažiau, tai man iki nuvarė, tai va iš vis plaukai gal iki čia liko. Tai atsimenu, po to porą mėnesių vaikščiau susirišus uodegytę, nes bijojau plaukus pasileisti, kaip negerai atrodė. Tai žodžiu, galiukus labai neskubu kirpti, jeigu įmanoma, tai galiu nekirpti ir nežinau, ir porą metų. Dabar beveik metai laiko nekirpau ir kol kas labai gražiai atrodo, viskas ok, tai šitą toliau ir nekirpsiu. Tai nežinau, tai turbūt
Viską daug maž papasakojau, ką norėjau apie savo plaukų priežiūros priemonės. Nesakau, kad tai padės jums visoms, būtent ką aš darau, ką aš naudoju ir kokias procedūras atlieku savo plaukams. Na, bet tiesiog viską, ką aš jums pademonstravau, tai yra, kas man padėjo užsiauginti ilgus plaukus. Ir turbūt, kad šiandienai tiek. Tai labai tikiuosi, kad jums buvo įdomu žiūrėti mano video, bei buvo naudinga. Ir pasimatysime mano sekančiame video. Iki!